dabar parodysim, kur Marijampolė yra išėję tualetai. Čia yra tualetas Jablonskio, Jono Jablonskio stadione. Tiksliau, Rygiškių Jono. Važiuosim, kaip čia tas tualetas veikia, neveikia. Jis mokamas, nemokamas. Parodysim Marijampolės tualetus. Kokia čia tvarka. Nu va, iš dalies tai čia viskas švaru, tvarkinga ir kvepia. Tik tai išlaužyta, jau aišku, popierių, rankšluosčių popierinių ir nulaužta muilo. Vandenukas. Deja. O! Bėga. Nemokėjau naudotis. Bėga, čia yra pisuoja. Lyg tai viskas ir tvarkinga. Popieriuko tik nėra. Tik nėra popieriuko. Šviesa automatiškai užsidegė. Nu ką, viskas. Viskas pakankamai tvarkinga. Visai geras tualetas. Ten, aišku, yra moterų. Į moterų neįsim. Nu kągi, visai sveikintina. Va čia parodysim dar vieną viešai tualetą, kuris yra įsikūręs prie turgelio. Čia jisai jau nuo labai senų laikų. Čia buvo įėjimas į vyrų tualetą, dabar čia nežinau, kodėl išlaužta. Štai va, parašyti ir darbo laikas. Ir parodysim, kaip čia. Ar čia tvarkinga, ar čia labai baisu. Čia va, šiaip tai turėtų laiteliai būti remontuojami. Viskai baisokai, gali užsimušti. Gali užsimušti. Čia parodysiu. Čia tamsu, nieku tikrai. Gal matysis. Čia mus vyrų pusė. Yra netgi popieriaus, kaip matote. Ir vandenukas. Veikia. Štai praeitas iki čia dar buvo popierius, dabar aišku visai pavogtas. Čia kažkokios pakabos. Vanduo. O, džiugu, kad vanduo veikia rankų nusiplauti. Aišku, jokių dezinfektantų, jokių rankų ploviklių nėra. Einam toliau. Jokių. Tai pakankamai dar švaru. Labai nesmirdi. Bet jokių higienos priemonių. Jokių higienos priemonių nėra. Įdomu, vyrų simboliai. O, čia popieriaus kažkas. Kažkas paliko. Žmogus, matome, popieriaus. Aukojo. Šaunuolis. Tai va, mylėjai. Čia dar popieriaus padėta. Štai toks viešasis tualetas. Dar džiugu, kad jis nemokamas. Užrašyta. Tualetų paslaugos nemokamos.
kadangi čia išeinant laiptai, tai būkit atsargus. Žiūrėkit, čia tai galima užsimušti. Čia galima užsimušti. Turėtų remontuoti. Kitas viešasis tualetas yra Basanavičiaus aikštėje prie policijos komisariato. Štai yra ženklas. Aikštėje yra nerūkoma. Štai pažymėta, kur rūkymo vieta ir WC. Eisim pažiūrėti, kaip ten kultūra pačio aikštėje. Policijos komisariatas. Ir pažiūrėsim, kaip čia tvarka. Pažiūrėsim, kaip čia švara tvarka. Pačiam centre. Na, čia jau yra ir popieriaus, ir ir muiliukų yra, vis dėlto centras, tai jau pasistengė. Čia yra vyram padarytas žiūrimas. Kur vyrai, tai nėra muiliukų. Rankšluošių yra. Na, šiaip tvarkingas tualetas, tik tai trūksta, aišku, dezinfektantų yra. Ir tualetinių popierių. Dar prasuksim, mėlyjei, pro Vytauto parko. Ten yra viešasis tualetas kampe. Parodysiu. O, kaip gražiai fontanai, kaip gėlynai. Šitas parkas yra pas gražiausias Marijampolėje. Čia tiesiog nuostabiai tvarkoma. Nuostabu. Šitas tualetas buvo visada seniai. Nuo sovietmečio, kiek atsimenu. Čia jį atnaujino, renovavo. Niekad dar neteko būti. Tai parodysiu. Parodysiu, kaip čia kas vyksta. Irgi parašyta darbo laikas nuo 7 ryto iki 10 vakaro. Įdomu, jisai mokamas ir nemokamas. Irgi yra grafikas. Žiūrėsim. Kaip įdomi. Vienoje pusėje moterų, čia kitoje pusėje vyrų. Yra pisuaras. Aišku, jokių popierių ir rankom rankšluostukų nėra. Truputį jau jaučiasi nemalonus kvapas. Čia. Ir pažiūrėsim, ar yra skyščio. Aišku, nei skyščio nėra, nei skyščio, nei muilo nėra. O vandenukas ir bėga. Nu, dar ačiū Dievui. Nors vanduo bėga, bet kaip sakau, nei jokių tualetinių popierių, nei skysčių, jokių nieko nėra. Čia yra negerai, netvarka. Bet šiaip labai, labai gražus namelis.
įrengti žmonėms su negale privažiuoti padaryta. Toks pasakų namelis kampe parko. Tik tai va didžiulis trūkumas, kad nėra jokių higienos priemonių. Štai buvo viešasis tualetas prie senų kapinių miesto. Dabar yra užkaltas. Jau neleidžia naudotis. Gal tai kultūros paveldas užkonservuotas. Čia tik ne kitaip. Pastatytas toks statinys, investuota lėšų ir neleidžia žmonėm naudotis. Užkaltas, užkonservuotas. Nu, nelabai gerai. Pažiūrėsim, ar jisai veikia. Jisai turėtų ištisai veikti. Aha, veikia. Yra ir popieriuko. Šiaip tvarkingai ir kvepia. Ir rankomų automatinis nusisausinti visuarai. Vanduo. Bet vanduo tai galėtų būt padarytas šiaupas. Yra tik rankom nusiplaun, bet galėtų būt prisikapinės vandenio prisisemti. Nu nieko. Visai tualetas nieko padarytas. Visai šaunu. Čia padaryti ir invalidam. O gal čia iš kitos pusės vandenio? Ne, čia užrakyta. O čia invalidam pritaikyta. Čia didesniai kriaukliai. Tualetų veikimo grafikas. Aha, čia visai gerai. Štai randam į autobusų stotyje. Ir norint patekti į viešą tualetą. Tualetas yra mokamas, kaip ir Kauno autobusų stotyje. Tai sakyčiau, nežinau, ar čia pliusas ar minusas. Žmonėm tai aišku nepatogu, kad mokamas tualetas. Štai dabar esam Marijampolės traukinių stotyje. Pasižiūrėsim, ar čia yra nemokamas tualetas. Pasirodo nemokamas tualetas. Yra ir muiliukų, ir vanduo bėga. Ir viskas tvarkingai. Viskas tvarkingai švaru. Tai labai šaunu. Šaunu, kad yra nemokamas tualetas. Štai ten ir moterų. Ir pakankamai gražiai įrengta. Tai šaunu. Čia netoli prekybos centro buvo įsikūręs viešasis tualetas požeminis. Dabar matot, jis pakeitė funkciją šis pastatas. Dabar įsikūrė skalbyklą, cheminį valyklą. Tai šaunu, kad jį kažkas nupirko ir pavertė naujam gyvenimui. Bet šiam rajone viešo tualeto jau ir nebėra.
Čia yra Spindulio kino teatras, sovietmečiu jis vadinosi Pergalės kino teatras. Ir čia buvo, kur matote šie garažai, čia buvo medinis viešasis lauko tualetas skirtas kino teatrui. Tikriausiai ir šio rajono gyventojams dabar matot jo nebėra. Taip buvo dar vienas viešasis tualetas. Gatvėje prekybos centras Lidlas. Čia buvo didžiulė šio teritorijoje mašinų saugojimo aikštelė. O štai čia kur įvažiavimas, tai buvo pakraštėtos aikštelės požeminis nemokamas tualetas miesto. Tai buvo dar vienas iš nemokamų mieste tualetų.